Šiuo metu inžinierių mūsų šalies darbo rinkoje labai trūksta. Universitetai stengiasi visai populiarinti šią specialybę ir pasirinkančiųjų tiksliuosius mokslus skaičius palengva didėja. Nepaisant to, Lietuvos verslo darbdavių konfederacijos vadovas mano, kad nepopuliarumo priežastis sunkiau studijuoti inžinerinėse specialybėse ir jos yra brangesnės. Iš tikrųjų, žmonės mažai stoja į inžinerinės specialybės, todėl kad tų krepšelių, kurie yra finansuojami, ir būsimieji absolventai arba būsimieji inžinieriai, jų yra mažai. O žmogus, kuris nori privačiai studijuoti, jam yra per brangu. Inžinierius Lietuvoje rengia 5 universitetai ir kolegijos. Populiariausios yra transporto, statybos ir energetikos inžinerijos specialybės. Mažiau studentų surinka chemijos, pramonės ir mechanikos inžinerijos studijų programos. Menka abiturientų susidomėjimą pramonės inžinerija lemia dar sovietmečiu suformuota nuomonė, kad tokie specialistai uždirba mažai. Patirties turintis inžinierius Lietuvoje uždirba iki 5000 litų, ką tik mokslus baigusiai studentai pretenduoja į 1500 litų atlygį. Stengiamasi geriausius studentus integruoti į darbo rinką dar studijų metais, tačiau darbdaviai pastebi, kad šiuolaikiniam jaunimui trūksta užsidegimo, o neretai jie pervertina savo galimybės ir prašo nepagristai didelio užmokesčio. Savo ambicijomis reikėtų labiau rūpintis ir pradėjus dirbti, jaunas žmogus turėtų koncentruotis į žinias, į patirtį, o pinigai kaip taisyklė, uždarbis, jis ateina su patirtimi. Inovatyvių ir gabių žmonių netrūksta. Puikus įrodymas – pramoninį dizainą studijuojantis jaunuolis sukūręs mobiliojo kroviklį. Šio prietaiso paspaudimu generuojama elektra yra kaupiama baterijoje, kuri vėliau gali būti panaudota kraunant mobilų telefoną ar MP3 grotuvą. Jaunasis dizaineris atvirauja, kad darbo pasiūlymų bado nejaučia ir mano, kad kiekvienas gali atrasti savo nišą šioje srityje. Dalis atrado, dalis studentų kuria baldus, stendus, pramoninius daiktus, grafinį dizainą daro, bet taip pat daug žmonių nori padaryti kažką tai savo ir būti nepriklausomi. Inžinierius ruošiantys specialistai atviri, daugelis neišlaukia, kol sukaups pakankamai praktinės patirties, kurią darbdaviai galėtų įvertinti didesniu atlygiu. Nemažai jaunų specialistų pasako ieškoti lengvesnio atlygio kitose srityse.